Vilniaus rotušėje koncertuoja prieš 13 metų iš Lietuvos išvykęs altininkas Povilas Sirist Gelgota. Jo ir žmonos violončelininkės duetas – festivalio sugrįžimai svečias. Artimiausią mėnesį Lietuvoje išvysime daug seniai matytų po pasaulį įsibarščiusių lietuvių muzikantų. Turil ir Povilas Sirist Gelgotai yra Oslo filharmonijos orkestro muzikantai, tačiau aktyviai koncertuojanti pora kasmet surengia ir apie 500 solinių koncertų. Kai mes pradėjom groti duetas, tai žmonės taip visą laiką labai keistai pažiūrėdavo, taip jūs grosite koncertą, bet kuri iš tų dviejų duetų, Hindemitą ar Beethoveną? Ir pradžia buvo nuo Hindemito iš tikrųjų, bet paskui mes abudu, kur važiuojom su orkestru, gastrolės, tada kažkur visur lindau, visur žiūrėjau, parduotuvėse, internete ieškojau. Ir viskas baigėsi tuo, kad surinkau, reiškia, kolekciją tų duetų 200 originalių kompozitorių. Pasak altininko, ne visi kūriniai jam pasirodė verti atlikti, bet ilgainiui užmezgęs ryšius su daugeliu kompozitorių pasiekė, kad šiandien kai kurie kūrė specialiai jų duetui. Pora daug bendrauja su Lietuvos kūrėjais. Violončelininkė Turil keletą metų studijavo Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje. Aš esu tiko Povilą 97 metais. Ir tada aš nusprendžiau, kad aš noriu studijuoti Lietuvoje. Ir tuo pačiu metu aš suradau profesorę Silviją Snudiskienę, kuri dėstė akademijoje. Ir man labai patiko pas ją jai pagruot. Ir aš pradėjau studijuoti. Dalia Raudonikytė, lietuvių kompozitorė gyvenanti Norvegijoje, specialiai altininkui parašė kūrinį su solo partija. Šį vakar duetui talkino ir pianistas Aleksandras Vizbaras. Per 15 festivalio sugrįžimai metų atlikta daugiau nei 70 Lietuvos kompozitorių kūrinių. Šiandien toli nuo gimtinės gyvenantys menininkai juos atliko keliuose šimtuose koncertų. Šios kūrinius lietuvių autorių atlieka Lietuvos muzikai dažnai su savo kolegom užsieniečiais. Ko mes siekiam tuo? Siekiam, kad jie atlikdami čia, parengdami tuos kūrinius, jie groja ir ten. Ir taip esant tokie nedideli gal, bet mums atrodo, kad svarbus lietuviškos muzikos, Lietuvos muzikų autorių kūrybos skleidėjai užsienio kraštuose. Gelgotų šeima ketvirtadienį dar koncertuos Utenos muzikos mokykloje. Nuo festivalis sugrįžimai vyks 4 savaites.